Ten žmonių niekas parašų nerinko. Ten išlaikyta viskas tvarkingai. Yra visos ribos. Kodėl čia ribų nėra? Matot, ribos ten, vat, kur stovi tas baltas įbestas. Kiek čia bus? 1.5 metro. Į tokią situaciją papuolė Savitiškio skersgatvio gyventojai, kada pasirašė leidimus statyboms be paaiškinimo, kas ir kokio atstumo nuo jau esančių garažų bus statoma. Praeitą savaitę žmonės, kurie ruošiasi čia statyti namą, atėjo su savo prašymais, kad mes pasirašytumėm statybų sutikimą. Bet jie nieko neaiškino, kaip, kas, kur. Tiesiog, kiek mums žinoma, jie turėjo pirmiausia parodyti projektą, paaiškinti, kad bus laikomasi priešgaisrinių reikalavimų atstumų ir tik tada duoti pasirašyti. Žmonėms to buvo neaiškinama. Maža to buvo pasakyta. Ar jūs sutiksit, ar jūs nesutiksit, mes vis tiek statysim. Aš visiškai šito nei plano nesumačiusi, nei nieko. Čia sūnus gyvena, tik tai jis atėjo, kada jisai pasirašė, jis gal už savaitės atėjo va, su savo žmona ir pradėjo kalbėti, kad va taip ir taip statybos, tai va darysim ką. Nu va. Ir mano parašo nereikėjo atseiti. Savininkų parašo nereikėjo, galėjo bet kas pasirašyti. Kad statyboms ruošiamasi akivaizdu, tačiau ar jos gali prasidėti dar negavus leidimo, negalėjo atsakyti ir Panevėžio miesto savivaldybės atstovai. Nu, niekas nedraudžia, mano galva, supranta, ten žemės kažkokius darbus vykdyti, sakykime, ten tą juožemį galbūt nusistumdyti, gal dar kažką, kaip sakyti, kažkokius tos paruošiamuosius veiksmus, taip. Dabar tie statybos darbai, nu taip, faktiškai taip, nu, nėra, kaip sakyti, aiškiai reglamentuota, nuo kada tie statybos darbai prasideda. Projektas šiaip yra pateiktas šiaip per infostatybą, nu, kaip sakyti, kaip dabar visi leidimai išdavinėjami ir prašomi teikiami ir, nu, vyksta derinimų procesas kol kas, taip sakyti, ten negali sakyti, kad išduotas ar neišduotas tas leidimas, sakykime, taip sakyti, tikrinimas projektas, ten, sakykime, visos tos institucijos, kurios yra išdavusios sąlygas, jos dabar tą projektą tikrina. Ten, kaip sakyti, yra vienbučiai, du blokuoti vienbučiai gyvenamieji namai. Nėra jie dideli, sakykime, tik tai tiek, kad, nu, kaip sakyti, sklypas yra nemažas, pagal teisės aktus galima du gyvenamuosius namus statyti, statomi du gyvenamieji namai, tai tiek, kad jie ten per, man atrodo, per garažus yra sublokuoti. Mes parašėm nesutikimus į Panevėžio miesto architektūros skyrių, rašėm į prieš gaisrinės apsaugos skyrių ten į gaisrinę žodžiu, tada rašėm į statybų apsaugos inspekciją. Reagavimas buvo toks. Pirmadienį, kada mes nuėjom pasišnekėti į savivaldybę, telefonu mergaitė pačioje susisiekus su vyriausiu architekto pavaduotoju Kuncevičiumi, tą situaciją paaiškino. Jisai pasakė, kad jeigu bus vykdomi kažkokie darbai, kitą dieną kreipkite į mus. Vakare mes grįžtam, kadangi iš pradžių čia niekas nebuvo suvedžiota, prasidėjo tie darbai. Buvo suvedžioti tie siūlai, buvo sudėti tie vadinamieji grybai. Aš vakar paskambinau ponui Koncevičiui. Jisai pasakė, kad aplamai su mumis nešnekėjo, kad mes esam neteisūs, nors prieš šį statymą, tai mes visi, kiek aš suprantu, esam teisūs, ar ne? Jeigu yra tokie reikalavimai, tai būkime malonus jų ir laikykime, nereikia žmonių apgaudinėti. Tai žmonės yra pagyvenę, ne visi tenai ir tuos įstatymus žino. Čia tik tai laiko klausimas, kada bus liejami pamatai ir žmonės lieka ant ledo. Sakykim, tokiu atveju jie turės kelti savo garažus, kada jie bestatytų, jie turės keltis į priekį. Kodėl mes tą savo varganą uždirbtą žemę žmonių turim atiduoti kažkam? Gyventojai įtarė, kad pastatų pamatams numatytas atstumas nuo jau esamų garažų nesiekia ne 2 metrų. Žmonės statyboms tikina neprieštaraujantis, tačiau nauji pastatai jiems užkirstų kelią jau esamus ūkinius pastatus atnaujinti. Gyventojų būtų noras tai, kad mūsų šitie būsimieji statybininkai, kaimynai, pasitrauktų pagal reikalavimą 6 metrus į priekį. Mes daugiau nieko iš jų nenorim, pyktis mes su jais nenorim, mes tik tai reikalaujam teisingumo, kad 6 metrai į priekį. Jie atsitraukė, viskas, problema išspręsta. Ten visų tų ponų, kurie čia dabar, sakykim, kaip sakyt, reiškia kažkokios pretenzijos sutikimai yra.
buvo pateikti ir tie sutikimai, sakykime, dabar aš aišku ten pažodžiu nepasakysiu, bet jie neprieštarauja, kad būtų statomas tas gyvenamas namas neišlaikant to norminio atstumo iki sklypo ribos, tai yra, kaip sakyti, reikalavimas yra 3 metrai iki sklypo ribos pagal teisės aktus. Tai neišlaikant šito atstumo ir jų sutikimas, kad tie jų pastatai ir tas naujai projektuojamas pastatas būtų apimti vieną gaisrinį skyrių. Tai jie tada turėjo, prieš duodami sutikimus, turėjo šitos dalykus įvertinti ir, sakykime, jeigu jau kažkokių ten įtarimų buvo ar kas nors, tada pareikalauti, kad būtų supažindinti ir visa kita, bet ne traukiniu nevažiavus. Bandyti atšaukti sutikimus Savitiškio skersgatvio gyventojams pasiūlyta kreipiantis į teismą.